Važiuoju vieškeliais gimtadienio progą ir galvoju, lemba, kad aš laimingas žmogus esu. Pasiekiau viską, ką užsibrėžiau. Žmogui kiek nedaug tai reikia gero dviračio, gero oro, šiek tiek palaikymo iš artimųjų ir iš draugų. Ir gali pasiekti visus tikslus gyvenime, ką esi užsibrėžęs. Galiu pasakyti, kad aš dabar savim daugiau didžiuojasi, negu būdamas 18 metų ir jaučiuosi jaunesnis, būdamas 35 metų, negu kada nors buvau gyvenime. Taigi, siekite savo tikslų, gyvenkite šią dieną, ne rytoj, ne poryt, ne kažkada, ne kaip pasensite. Viską reikia daryti dabar ir su dideliu užsidegimu. Dėkui, kad esate su manimi ir palaikote. Na kągi, šiandien turime progą. Man šiandien suėjo 35 metai, šioks toks jubiliejus. Tai ta proga, išvažiavau su dviračiu sukti kilometrų, bandau 35 km lengvai po darbo pravažiuoti, pasigrožėti gamta už Kuršėnų miesto. Esu Žiužmoje, kiek matote, labai puiki vieta. Galiu papasakoti šiek tiek daugiau apie planuojamą YouTube turinį. Išsitraukiau savo kolekcijos pasididžiavimą Hard Rock dviratį, kuris yra mano vertinamas geriausiai, labiausiai branginu, rečiausiai važiuoju su juo. Jis sveria 9 kg. Yra iš aukščiausios klasės komponentų surinktas. Ta proga, kad šiandien mano gimtadienis, tai padarysiu mini vlogą. Nutariau pravažiuoti šiandien apie 35 km tą progą, kad jubiliejus, tai išvažiavau į Kuršėnų apylinkės. Ačiū visiems už sveikinimus, kas nepamiršot manęs pasveikinti, kas mane palaikot, kas įkvepėt. Kaip žinia, ne pats viską sugalvojau, kad reikia mesti svorį, pradėti sportuoti. Buvo mane įkvepiančių žmonių, tai ir artimų draugų, ir iš youtuberių, ir iš sportininkų. Ačiū visiems, kurie man padeda tobulėti, kurie esate su manimi. Laukite kitų serijų. Planuoju dabar kurti neužilgo vlogą apie savo kolekcijos dviračius. Papasakoti apie juos smulkiau. Apie jų komplektacijas, servizavimą, ypatumus, eksploataciją. Kokį dviratį pasirinkti sportui. Tai jeigu domina, nepamirškite paspausti laiko. Saulelė jau baigia nusileisti. O aš dar minu, o kelelis štai toks. Na, iki namų liko apie 10 km. Baigsiu greitai. Nu ką, jau nebetoli namai. Mėnulis šviečia dangui, vėjas pučia. Nėra labai malonu lėkti prieš vėją, bet nieko, aš pripratęs. Grįžom ir vėl po kaldronų einam. Nes reikia tausuot gerą daiktą. Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headache stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need. What you need. We're broken, it's tragic. We're not all elastic, but maybe there's magic. Believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of